Pe cada bărneșilor n-ați dat listă, știi că-i. Не, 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 O kas čia dabar vyksta, gal galit trumpai pasakyti? Antstolė atvykusi vykdyti spalio pirmos dienos Vilniaus apygardos teismo nutartį ir policijos pareigūnai iki šiol nesudaro galimybės antstolė atlikti savo darbą, tai yra įvykdyti nutartį. O nutartis yra vykdyti nuskubiai. Tai čia ta išaiškinta jau nutartis, ar...
Čia yra nutartis dėl laikinų apsaugos priemonių taikymo, kuri reiškia, kad miesto energija turi patekti į katilines ir vykdyti šilumos tiekimo veiklą. Taip užtikrinant viešą interesą. Tokia situacija. Žemė Lietuvos, ąžuolai žalios, ąžuolai žalios, žemė Lietuvos. Tą plyką nufotografuokit, plykas. Kokia gėda? Popūstui gėda, kad tokias kainas patvirtina. Jam gėda. A kas tvirtina? Savivaldybė. O dabar va popūstas patvirtina. Dabar popūstas. Kaipgi čia negėda pats Ukmergiškis ir šitaip darai. Jau Panevėžys traukia. Kelių nežinot. Tai parodysim kelią, keturių rakosų iš čia. O tau valdžia dividendus pasiėmė. Dividendus. Kam jie mišnamavo? Buvo Paknis, buvo Stonskus inžinieris, jis buvo nuoja. Sakė, mes patys kūrenčiai. Kodėl jie paėmė pardai? Ne kopūstas pardavė. Ne pardavė, išnumavė. Tik ne kopūstas, ko reikia. Ne kopūstas. Balčianovas. Ne kopūstas buvo, tos merės nėra. Apsvaigdėjai dangų, matai. Visi yra, ne tik jinai viena išnamavo. Visi kiti yra dabar vaikštama čia visur. Ir nereikau, Ukmergiškis geriau tylėtų. Labai puikiai žino. Reikia žmonėms suprasti, kokia padėtis, kuo jumis naudojasi. A ko tą patį naudojasi va dabar? Aš aiškinu, kaip aš suprantu. Glosta jiem už pakalius, va. A tu pati. Хуліганіські вейсмі, це діча собранди. Аж ти потрашісу вісу, лайкікіте стрімтєс. Візгі, естат вісі суаугі жмонес, пасістенгім ішвенкту конфлікту. Не конфліктуокіте, рамі, чі гальма дискутус буду аптати. Катарінка, от савальдібес отстовий. Іра, варжолі, згур. Ейку дуйос, іра попуршат, парашісят парішкі, і ми реагуасим кітей. Парашікі, тобар не парешкі. Іра там парігуй. Аж ти стулу, стулав, кім савальдібес отстовий. Було букас, бурбус офіцілісті, бурбус офіцілісті. Ні, так, аж не все. Ні, полав, парійка, каріма нормальна, що ніх сверху не лежить, і конкурсат. Aš tai suprantu, kad aš savalybės kaimu, kokie atstovai. Jau jie savo norų tarbūt. Jau jie savo norų, ką? Kamis kubas, kamis reikalo tą dirbtinę konfliktį įstarį. Mes tų situacijų tikrai netokių neleisim. Tam mes ir esam policijai, kad užtikrinti viešą tvarką ir visuomenės saugumą. O dabar aš matau, kad vyksta konfliktas. Dabar antstolį galima žodis? Antstolį galima dabar žodis suturti? Ką mes šiandien? Prašau. Atsiprašau, kad ką mes šiandien? Pirmiausia, mes kreipiamės pas jūs šiandien ryte ir prašome užtikrinti nutarties vykdymo saugumą. Mes atvykome, pralaukėme pakankamai ilgai, atvykome apie katilinės. Žmonių nesusibūrusi, neleido praeiti. Ponė, visiems yra įstatymas teisinių tautymų, reikia vadovautis nusipirmo ir protingumo kriterijų. Kad skubiai tai nereiškia, kad per vieną minutę ir per dvi minutę. Mūsų tikslas, mes dabar ir pajėgų tiek neturim, jūs irgi prisikvietę apsaugos darbuotojų. Teisingai, kam dar reikalingi konfliktuoti? Savivaldybės, visi savivaldybė buvo. Pasikvieskit savivaldybės atstovus. Taigi čia irgi, čia katilai, čia įranga brangi, kaip jūs nesuprantate? Jūs esat irgi pareigūnė ir tokių konfliktų kelt nereikia. O jūs kelia dėltinai konfliktinę situaciją. Ne, mes konfliktų nekėlėme. Konfliktą kėlėme susirinkę asmenys. Tai aš jums siūlau, kad jūs susisiektumės savivaldybės atstovus, iškvieskit savivaldybės atstovus, susėskit prie stalo, parodykit atėjus nutartį, susėskit jų vadovų, savivaldybės vadovų ir pasižiūrėkit. Iš tikrųjų, nutartį, kuris atnešat, nėra kalbant apie fantą. Yra, kad nutartį pasakyti aiškiai, kad leistų naudotis Ukmergės energijai, naudotis ir tiekti šilumą. Kiek susiskius savivaldybės atstovais, šiluma yra tiekiama, kaip aš žinau.